pristatyme išvydome tiek dienai, tiek vakarui skirtus drabužių derinius. Šviesiam paros metui dizaineris siūlė rinktis lengvai krentančius marškinius, derinti juos su odinėmis kelnėmis ar kelius siekiančiais sijonais. Tokią praktišką sijonų ilgio tendenciją mados savaitėje Milane pasiūlė nemažai dizainerių. Elegantiškam vakarui pristatyta kokteilinių suknelių puokštė. Jie atskleidė dizainerio meistriškumą. Kavalių suknelės – kiekvienos moters svajonė. Mėgstate subtilę eleganciją? Rinkitės kavalį. Mėgstate ekstravaganciją? Na, atsakymą jau žinote. Kavalį liko ištikimas savo kūrybiniam braižui, tačiau įrodė, kad geba kurti ir praktiškus drabužius. Šviežia, lengva bei modernu. Maloni Roberto Kavalį transformacija.